Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Vaškevičius ir šiandieną mes kalbėsime apie rugpjūčio 22 naujienas ir įvykius. Antradienis yra šiandieną ir vieną jau naujieną iš esmės turime išėjusi, tai Šveicarijos prekybos balansas, kuris yra šiek tiek geresnis nei tikėtasi. Išaugo iki 3,5 milijardo Šveicarijos frankų, na, teigiamas balansas, suprantama, valstybė yra eksportuojanti. Svarbiausia šios dienos naujiena yra 15.30 mažmeniai pardavimai iš Kanados ir šie, sakykime, pardavimai, jeigu šiais geresnė nei tikėtasi arba bent jau išpildys visus lūkesčius, tai reikš, kad mes automatiškai galim pamatyti tolesnį Kanados dolerio stiprėjimą. Na, o 16 valandą išeis būsto kainų indeksas, tai savotiškas infliacijos rodiklis. Ir pagal jį vėlgi mes galėsime orientuotis į tai, kokie vis tik tai yra JAV ekonominė būklė. Daugiau kažkokių naujienų šiandieną nenusimato, tiesa, naktį bus Japonijos verslo pasitikimo indeksas gamybos srityje, kuri yra, na, Japonijoje kaip tradicija svarbiausia. Žvilgtelėjus į grafiką, daugelis turbūt matėt, stebėjot vakar euro šiokį tokį brangimą, na ir tą nuspėti buvo tikrai visai nesunku. Problema paprasta, tai kad amerikiečiai vykdė vakar pratybas, tiesa pratybos buvo daugiau kompiuterinės simuliacijos, susijusios su, na, jie kaip sako, gynyba prieš Šiaurės Koreją. Šiaurės Koreja, aišku, priešingai sako, kad tai yra poliminės, užėmimas Šiaurės Korejos tarsi repeticija, tačiau tikrai bet kuriuo atveju tai šiek tiek numušė JAV dolerio kainą, kadangi įtampa dėl to nesumažėjo, jinai tik tai padidėjo. Na, o šįryt, jeigu stebėsime, šiek tiek doleris jau atgavo pozicijas, kadangi Trumpas šiandien paskelbė planą dėl Afganistano savo karių dislokacijos ir suprantama, kad tas planas šiek tiek sustiprina dolerį. Tas galbūt geriau matosi su USD, JPY valiutinė pora. Ir čia matome tokį augimą būtent dolerio, nes, na, bent jau kažkoks stabilumas kažkokiam regione ir to stabilumo patvirtinimas automatiškai lemia nedidelį, bet dolerio stiprėjimą. Svaras niekaip kol kas nejuda ir vis tik tai greičiausiai, kad yra laukama tų svarbiausių naujienų, tai būtent BVP augimo, ir kol jų nebus paskelbta, greičiausiai ir toliau fliatuos. Šveicarijos frankas vėlgi nieko nenustebino, kadangi kažkokių daugiau naujienų iš JAV pusės kaip ir nebuvo. Na, o Kanados doleris toliau stiprėjo vakar, JAV dolerio atžvilgiu, nepaisant to, kad naftos kaina šiek tiek vakar pakrytoj, pasiekus beveik 49, tai yra 48,7 centų ryba VTI nafta, vėliau kryto ir tas kritimas buvo iki net 47 dolerių už barelį. Tiesa, tas kritimas nesustabdė Kanados dolerių stiprėjimą, vis tik tai tikimasi, kad šiandieną išeis geri rodikliai. Tikimybė yra gana nemaža ir dėl to analitikai skuba pirkti Kanados dolerį jau dabar. Tikėtina geriems rodikliams, kad mes turbūt patestuosime tą žemą, ties 1,2,4,3,30 ir galbūt net jas ir pramušime. Naujosios Zelandijos doleris nežymiai išaugo, tačiau šiandieną, na, po to Trumpo pareiškimo tikėtina, kad gali šiek tiek pakristi, kaip ir Australijos doleris. Auksas reiktų pažymėti, kad po vakarykščio augimo šiandieną krinta ir vėlgi tam priežasčių yra, panašu, kad įtampa po truputį atslūksta dėl Šiaurės Korejos ir tam, kaip pavyzdys, Dow Jones'o. Būtent akcijų indeksas labai gerai parodo, nes yra išpiešta štai toks plaktukas, labai aiškus, tarsi signalizuojantis apsisukimą. Tas pats plaktukas panašus yra išpieštas S&P 500, kas mums sako, kad greičiausiai tą korekciją kelių dienų ir tą įtampą dėl Šiaurės Korejos jinai jau pasibaigė ir duotų momentų gali būti pratęstas augimas, kas, na, turėtų susilpninti jieną ir galbūt taip pat auksą.
Euras JPY, kaip matome, euras atgauna. Panašu, kad savo pozicijas ir tie du plaktukai išpiešti tiek penktadieninis, tiek vakarykštis, jie vėlgi signalizuoja mums apsisukimą. Ko galima tikėtis? Na, galima tikėtis tiesiog stabilizacijos kainos ir kažkokio tai netgi santykinio fleto šioje pozicijoje. Na, artimiausiu metu greičiausiai būtų kažkoks, kad ir nedidelis augimas apie 100 punktų į viršų. Na, euras GBP beveik priartėjo prie praeitų metų aukštumų ir kol kas jų dar nepasiekė, bet sakyčiau, viršūnės yra, dabar mes esam viršūnėse ir kas norėjot arba galvojot apie pardavimą šios valiutinės poros, tai sakyčiau, kad dabar yra vienas geresnių momentų ir tikrai su nedideliu stop lossu, tai yra nedidelė labai rizika, 40 punktų, 50 punktų, jeigu taip saugiai žiūrėt, mes galim paimti tikrai nemažą, kaip sakoma, aukso puodą, netgi 750 punktų, kas yra netgi daugiau negu 1 prie 10, santykis yra maždaug 1 prie 15 ir tikrai tai yra gana neblogas sandoris, tokių sandorių, aišku, nebūna dažnai, bet šiuo atveju mes jį turim ir pabandyti galima, jau kad rizika santykinai nėra didelė. Kas liečia Vokietijos indeksą, jis irgi vakar santykinai krito, na ir jeigu bendrai kalbėt apie obligacijų pelningumus, apie indeksus, tai vis daugiau pasigirsta kalbų, kad susidaręs burbulas yra obligacijų rinkoje ir šiuo metu obligacijos yra ženkliai nuvertintos, jų palūkanos yra pačiam istoriškai žemame lygyje ir netgi jeigu prasidėtų dabar krizė, nelabai bankai turėtų instrumentų, kaip tą krizę, aš kalbu apie centrinius bankus, kaip tą krizę suvaldyti, kadangi palūkanos jau yra žemame lygyje ir jas nebent reiktų statyti minusinės arba neigiamas palūkanas. Kitaip, kitur visur palūkanos yra labai žemos, jos siekia maždaug apie nuo pusės iki 1%, dėl tos priežasties daugelis analitikų spėja, kad artimiausių metų mes pamatysime ne tik tai pinigų, sakykime, spausdinimo programų karpimus, bet ir palūkanų normos kėlimus. Vis tik tai šiuo metu, galima sakyti, obligacijų rinkoje pajamingumas yra turbūt žemiausias nuo 2008 metų, jeigu žiūrėt, ir tai reiškia, kad neišvengiamai greičiausiai ir artimiausiu metu palūkanos augs. Kągi, tiek būtų šiandienai. Visiems linkiu geros prekybos ir sakau iki.